greitą Šilutės ekipos polimą, nes ši komanda mėgsta atakuoti labai, labai greitai. Na, negalima sakyti, kad tai yra 7 seconds or less. Kažkada Maiko D'Antoni išpopuliarinta taktika, tačiau Roberto Kuncaičio vadovavimo komanda tikrai mėgsta bėgti į priekį. Netgi visi 5 krepšininkai, net ir aukščiausias, lekia kaip įsitaisęs raketą savo į uodegą, taigi reikia to saugotis anot Ryčio Vaišvilos aikštės šeimininkams. Ir reikia saugotis labai Šilutės snaiperių. Teko prieš rungtynes rūkant girdėti tokią rungtynių analizę iš vieno kolegos, jeigu pakris Šilutėj, tada šansų šeimininkai gali turėti labai, labai mažai. 4-5 priekyje svečių ekipa sužaidus kiek daugiau nei pusantros minutės savo ataką organizuoja aikštės šeimininkai. Geras perdavimas, bet solidi gynyba prieš Chodosovskį. Dar vienas bandymas, vėl nėra taškų, vėl atkovotas kamuolys. Čia koks laisvas koridorius po krepšiu ir dar du šeimininkų taškai. Šeštasis numeris šeimininkų gretose Džiugas Lavinskas. Ką tik išvedė į priekį Klaipėdos Nafta Uni ekipą. Vanamakeris, geras perdavimas po krepšiu, nepavyksta pataikyti pirmojų bandymų, bet antrasis yra sėkmingesnis. Sugadino perdavimas Simas Raupys Brianui Vanamakeriui, taigi amerikietis lieka be perdavimo, beje, šis amerikietis jau antrą sezoną žaidžia Šilutės ekipoje. O jo tautietis Tomas Ulisas trečiasis prisijungė prie Šilutės šį sezoną ir du amerikiečiai bei mano jau pradžioje minėtas Aurelijus Pukelis, vidurio polėjas, sudaro tą Šilutės ekipos triumviratą, kuris gali prikrėsti daugiausia eibių savo šiandieniniams varžovams. Vanamakeris naudojasi užtvarą netaiklus jo metimas. Slavinskas skuba į priekį, agresyvus žaidimas ir pasiteisinantis žaidimas. 10-7. Sužaidus beveik 3 minutes šiose rungtynėse. Akibi šeimininkų gynyba, Rytis Vaišvila prašė iš savo komandos žaisti taip, kaip jį žaidė beveik visą reguliarųjį sezoną, taigi žaisti 5 prieš 5. Būtent komandinių žaidimų anot Vaišvilos pergalę turi iškovoti ir šiandien, ir kitose rungtynėse aikštės šeimininkai. Reguliariajame sezone, beje, net 4 kartus pagal NKL sistemą žaidė šios komandos. 3 kartus labai lengvas pergalės iškovojo klaipėdiečiai dvigubais skirtumais, dviženkliais. Vieną kartą rungtynė Šilutėje baigėsi 3 taškų Nafta Uni komandos pergalę. Taigi 4-0 reguliariajame sezone, tačiau tai yra reguliarus sezonas. Čia visai kas kita. Jau atkrintamosios varžybos. Užminta buvo linija, Vanamakeris bando įrodyti, kad buvo priešingai, bet arbitro neperkalbėsi. Rezultatas nesikeičia. Šiandien startuoja visi, beje, nacionalinės krepšinio lygos ketvirtfinaliai. Ir visi startavo 18 valandą vienodų laikų. Sūduva Mantinga žaidžia su Kauno Žalgiris 2 ekipa Raseiniai. Raseinių Rasai rungtyniauja su Vilniaus Perlu ir Telšių ekipa kovoja su Šakių Vyčiu. Pasistengsiu informuoti jūs stebinčius šią transliaciją ir apie kitų ketvirtfinalių eigą bei rezultatus. Geras perdavimas po krepšiu ir vėl Slavinsko 2 taškai. Na, kas įdomu, kad šeimininkų gretose tas komandinis krepšinis iš tikro žaidžiamas jau nuo pirmųjų akimirkų. Visi 5 starto 5 žaidėjai jau pelnė taškus. Vanamakeris paliktas laisvas. Taškų nėra. Veržliai stengiasi rungtyniauti. Benas Bogdanavičius, atsiprašau, ir jis išprovokavo varžovo pražangą. Žalneriūnas, geriausias asistentas savo komandoje, atkovotas kamuolys, dar tolimesnė kova su juo.
svečiai iš Pamario krašto. Trys taškai, trys taškai. Šeimininkų krepšyje. A čia buvo Modestas Žauneriūnas. Šilutės, jis yra geriausias atako organizatorius, atlieka daugiau nei po 5 rezultatyvius perdavimus. Na, turbūt nebereikėjo čia perdavimo Chodosovskijui, galima buvo pačiam pelnyti taškus. Bet štai pamatysime du baudų metimus į Kuncaičio auklėtinių krepšį. Chodosovskis. Kapitonas ir svarbiausias žaidėjas šioje komandoje yra Viktoras Chodosovskis. Pirmąją baudą prameta. Antroji tikslesnė, 13-10, beveik įpusėjus pirmajam rungtynių ketvirčiui. Puiki gynyba, puikus pasitraukimas nuo varžovo. Žingsniai, taip, netaisyklinga buvo ta verpstė, kurią atliko šitie šeimininkų žaidėjas. Keitimas. Keitimai abiejose komandose. Arvidas Eitutavičius, turintis daug LKL patirties, yra Šilutės gretose leidžiamas į rungtynes. O šeimininkų gretose pasirodo sezono viduryje. Prie ekipos prisijungęs vidurio polėjas Ignas Ramašauskas. Anameikeris šansas pacentruoti, gražus judesys, geras ir perdavimas. Ir kamuolys krepšyje. Anameikeris labai tiksliai čia perskaitė visą situaciją, o taškus pelnė Simas Raupys. Puolant. Fiksuojama pražanga. Benas Bogdanavičius. Panevėžietis. Krepšininkas. Kilęs iš Panevėžio. Buvo pernelyg kovingas toje situacijoje. Vienas taškas tik skiria komandas. Lieka 4:05. Ramašauskas. Nesiniai pasirodęs aikštėje jau įsirašo savo vardą rimčiau į rungtynių protokolą. Jo asmeninė pražanga ir du baudų metimai. Pukelis. Aurelijus Pukelis. Atakuoja, na, beje, populiarėjusi Lietuvoje. Labai panaši pavardė šiomis dienomis, turėjo minėję Seimo narį, Kęstutį Pūką. Ai, dar labai gerai žinomas ir Tauragės verslininkas Arūnas Pūkelis. Ir aišku, labai gerai savo pravardę Pūkis yra žinomas buvęs krepšininkas Gintaras Einikis. Bogdanavičius, oi, koks geras perdavimas. Ramašauską blokavo Pūkelis, bet šiek tiek lietė ir oponento ranką. Pūkelis buvo ketvirtas reguliariajame sezone pagal naudingumą visoje Mezon NKL lygoje. Daugiau nei po 20 naudingumo balų rinkdavo šis iš Šilalės kilęs Šilutės ekipos vidurio polėjas. 2 m 5 cm. Thank you.
spaudžiamas Eitutavičius. Ulysas, reikia organizuoti jau polimą, Pukelis nepagavo kamulio, dabar jau šeimininkai skubai prieki, na toks avantiristinis reidas, pavyksta atkovoti kamulį Bagdanavičiui ir kamuolys krepšyje. Minutės per trūkėlę. Pasinerk į nuotykius. Išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17 eurų 90 centų per mėnesį. Sutartis sudaroma 2 metams 1 euras. Užsisakyk mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Tiesioginė transliacija pristato Kazino Admiral Vilniuje ir Kaune. Tęsis rungtynės Klaipėdos sporto ir rekreacijos rūmuose. Klaipėdos nafta Uni prieš Šilutę. Pirmas kelinukas, pirmosios ketvirtfinalio iki 3 pergalių serijos rungtynės. Atleiskite, ačiū Dievui, kad yra internetas ir socialiniai tinklai. Suklydau dėl Šilutės legionierių. Iš tikrųjų, šiek tiek kitaip viskas buvo. Ulysas Tomasas jau žaidė Šilutėje Pamario klube praėjusį sezoną. Vano Meikeris MKL lygoje žaidžia irgi antrą sezoną, tačiau atvyko į Šilutę iš Šakių Vyčio klubo. Taigi, ačiū už pagalbą Vyteniui. Ir laikykime tą situaciją išspręsta. Po kelias žingsniai. Mindaugas Stašys dabar organizuoja klaipėdiečių atakas, perdavimas arčiau krepšio, puskablis, skrėja pro šalį Ulysas Tomasas. Ima kamulį, perdavimas Eitutavičiui. Graži, Eitutavičiaus kombinacija, toks pusiau dviese prieš du išėjo. Pasižaidimas, perdavimas Eitutavičiui, taškai į Pukelio sąskaitą. Tašys laisvas po užtvaros ir 3 taškai. 19-16. Aikštės šeimininkų naudai. Lieka minutė 45 sekundės. Tomasas. Pats atakuoja iš labai sunkios situacijos. Galima turbūt net pavadinti ultra sunkia tą situaciją, nes teko mesti ir kairio ranko. Čia labai gražus reidos. Ramašauskui nepavyksta pakartoti šio metimo, nors situacija tarsi ir neatrodė baisiai bloga. Simas Raupys tampa rezultatyviausiu Šilutės žaidėju, dabar pridėjo ir 8 į savo tašką. Aurelijus Pukelis yra pelnęs 6. Yra tarsi laisvės, bet net nemasto apie atakos tesinį. Slavinskas Stašys iš vidutinio nuotolio, pražanga.
Juozas Žaliauskas pradžiūrė pirmą kartą. Baudas meta Mindaugas Stašys. Mindaugas Stašys ką tik pelnė ketvirtą į savo tašką 20-18. Ir 21-18. Abi komandos jau viršijusios komandinių pražangų limitus, taigi kiek iš kiekvieną pražangą baudžiama baudų metimais, nesugavo lengvo kamulio Šilutiškis. Stašys čia galėjo būti 2+1. Labai nebloga galimybė padaryti būtent tą 2+1, bet turės pasitenkinti dviem baudų metimais. Prie baudų metimo linijos Mindaugas Stašys. Vienuolikos taškų vidurkis, 3,5 perdavimo vidurkis šį sezoną NKL reguliariajame sezone. Čia kalbėjau apie ką tik baudas pataikysi Mindaugą Stašį. Wanamakeris. Reikia metimo, metimas yra ir dar svarbiau, kad tas metimas taiklus. Simas Raupys, kol kas sunkiausiai išsprendžiama yra mysle. Aikštė šeimininkams jau 10 taškų, 22-20. Šilutėj dar liks, laiko atsakomai paskutiniai kelinuko atakai. Geras numetimas, reikia tik pataikyti, tą ir daro. Edvinas Alunderis, 25-20, Wanamakeris, reikia imtis iniciatyvos, tą ir daro Wanamakeris, kairė ranka, taškų nėra. Pražangos taip pat toks ilgesinkas, Wanamakerio žvilgsnis, dabar trumpa kelių minučių pauzė. Pasinerk į nuotykius. Išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17,90 € per mėnesį. Sutartis sudaroma 2 metams. 1 euras. Užsisakyk mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Tiesioginė transliacija pristato Kazino Admiral Vilniuje ir Kaune. Mes ir toliau, Delfi televizija ir toliau Klaipėdoje, sporto ir rekreacijos rūmuose, kur prasideda, šiandien prasideda viena iš NKL ketvirtfinalio serijų. NKL šį sezoną tokia sistema, kad 4 geriausios lygos komandos pateko tiesiai į ketvirtfinalį, kitos nuo 5 iki 12 kovojo 8 serijose. Taigi, tuo pirmojų kelių žengė į ketvirtinalį šeimininkai, Klaipėdos Nafta Uni komanda ir Šilutė žaidė 8-finalyje serijoje 3-0. Primenu, nugalėjo Mažeikių ekipą. Ulysas Tomasas pataiko iš toli. Neblogai sekėsi gintis nuo svečių snaiperių Ryčio Vaišvilos komandai ir Vaišvila tą ir akcentavo prieš rungtynes. Pirmajame kelinuke Šilutė pataikė 1 3 iš 4, šeimininkai 2 iš 3. Labai kėdė gynyba prieš Mindaugą Stašį, geras pick and rollas Ignas Ramašauskas. Užbaigė tą derinuką 2 prieš 2. Sunkokas buvo puskablis, bet pavyksta jį pataikyti svečių poliai Tomui Zdanavičiai.
spragelė buvo atsiradusi Šilutės gynyboje. Kova dėl kamuolių. Pirmajame kelnyje net ir plika akimi buvo matyti, kad daugokai kamuolių po varžovų krepšių nusiima geltoną aprangą. Vilkintys aikštės šeimininkai, jie kova dėl kamuolių laimi užtikrintai 13-16 ir tai jau buvo septintasis po varžovų krepšių nusiimtas kamuolys Ignas Ramašauskas. Tokie saldų riešą turintis vidurio polėjas. Dažnai žinome, kad vidurio polėjų metimai būna gana kampuoti. Bet Ignas Ramašauskas ne iš tokių ir čia patvirtina puikiai atlikdamas abudu metimus. 29-25. Šilpukas. Šilutė, tikrai Šilutė turi atitekti kamuolys. Dėl to beveik neturiu abejonių. 99,9%. Arbitrai pasitarė vienas su kitu, bet sprendimas būtent žalios komandos naudai. Mano makeris vėl žaidime. Geras numetimas į kraštą, Vanamakeris visiškai laisvas, šiandien kol kas nekrenta, dabar jau Klaipėdai atiduodamas kamuolys. Čia serijoje numatyti trys pirmieji mačai, kas dvi dienas vyksta rungtynės. Šiandien pirmosios po dviejų dienų Šilutėje, dar po dviejų dienų vėl čia Klaipėdoje. Raupys ima kamuolį po netaiklaus metimo, dvi minutės prabėgo antrajame kelinuke. Vanamakeris, perdavimas puikos ir 2+1, kyla nuo soliuko, nuo kėdučių savo kyla atsarginiai Šilutės krepšininkai Aurelijus Pukelis. Bauda, mes jau po minutės pertraukėlės. Pasinerk į nuotykius. Išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17,90 € per mėnesį. Sutartis sudaroma 2 metams 1 euras. Užsisakyk mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Tiesioginė transliacija pristato Kazino Admiral Vilniuje ir Kaune. Artėja prie pabaigos komandų pasitarimai. Pukelis bus prie baudų metimo linijos. Jis vienas iš naudingiausių. Kaip ir priklauso viso sezono lyderiui ir šiuose rungtynėse jis vienas iš naudingiausių. Jau 8 taškai, porą atkovotų kamuolių. Toj galės pridėti 9-ąjį tašką.
Oi. A čia tokia gana tipiška krepšinėje ir futbole klaida, kai jau pradedi galvoti apie kitą savo veiksmą, dar neatlikęs to veiksmo, kuris tave laukia. Tai yra artimiausio veiksmo. Šiuo atveju tai buvo kamulio sugavimas. Apmaudė klaida. Pukelis ryštasi tolimo metimu ir pataiko Pukelis. Šilutė priekyje. 29-31. Stašys. Nepavyksta surasti tiksliai Chodosovskio. Keitimas šeimininkų. Gretose Brianas Wanamakeris pradeda Šilutės ekipos puolimą. Labai lengvai suklaidintas varžovas. Doplius vienas gali vėl būti. Simas Raupys ir Aurelijus Pukelis tiesiog nesulaikomi pirmoje rungtynių pusėje. Labai gerai jo suranda, tenka pripažinti komandos draugai, nes nei Raupys, nei Pukelis savaime nėra kūrėjai. Vienas vidurio polėjas, kitas ketvirtasis numeris, bet perdavimai pasiekė jos laiku ir tinkamose vietose ir renkami taškai. 25 iš 34 pelnytų susirinko šis Šilutės aukštaūgių duetas. A dabar aikštė atsistojo gintis Šilutės ekipa, žiūrime kaip sekasi pulti prieš tą aikštę šeimininkams. Bagdanavičius sudėtingas puskablis, nepasiekė tikslo. Pukelis su kamuliu. Wanamakeris neforsuoja. Šį kartą įvykių nusprendžia rinktis pozicinį puolimą. Ne ten buvo užtvara, tą rodo. Wanamakeris, Pukelis, pražanga. Šį kartą agresyviai pat sužaidė. Aurelijus Pukelis. Ketvirtoji komandinė pražanga naftai Uni. Nubaudų metimai. Šilutė daug geriau žaidžia antrąjį ketvirtį, 14-4, net 15-4 pirmauja, dabar 16-4, Pukelis puikiai padirbėjo, sėdasi pailsėti, užleisdamas vietą aikštėje Gvidui Galinauskui. Ir toliau aikštės gynyba ir matote, kokios bėdos su ta aikštės gynyba Ryčio Vaišvilos komandai. Nesupranta, Vaišvila, kas čia vyksta. Atlantos olimpinių žaidinių prizininkas. Na ir Vaišvila ir Robertas Kuncaitis mums vyresniems žmonėms puikiai. 2+1. Vėl gali būti 2+1. Wanamakerio labai aštrus reidas iki pat galo. Vaišvila prašo minutės per traukėlės, tai suprantama. Šiek tiek atsikvėpti. Pasinerk į nuotykius. Išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17,90 € per mėnesį. Sutartį sudaroma 2 metams. 1 euras. Užsisakyk mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Tiesioginė transliacija pristato Kazino Admiral Vilniuje ir Kaune. Šilutė tiesiog bėga, bėga ir bėga. Puolimas sekasi puikiai. Turi aiškius lyderius prie Raupio Pukelio jungiasi. Ir
Brianas Wanamakeris pastaruoju metu galės pridėti baudų metimą na, ir gynybą. Aikštės gynyba kaustanti. Klaipėdiečių veiksmus nėra aiškaus plano, kaip skirstyti kamuolius, nėra aiškaus plano, kaip judėti ir vos keturis taškelius yra šiaip netaip sukrapštę šiame kelinėje aikštėje šeimininkai. Wanamakeris, baudos nekrenta, tik viena iš keturių šiose rungtynėse. Rezultatas nesikeičia. 29-38. Nėra perimto kamuolio. Trumpa pauzė rungtynėse, reikia pavalyti parketą. 5.56 iki didžiosios pertraukos. Ir toliau zona ginasi Roberto Kuncaičio komanda. Pabaigsiu mintį apie tai, kad abiejų ekipų treneriai daugybę kartų yra susitikę akis į akį kaip krepšininkai. Kuncaitis ilgus metus atstovavo Šilutės klubui, kuris žaidė nuo 93 iki 99 LKL lygoje. Vieną kartą netgi buvo prizininkas, labiausiai garsėjo savo išsiskiriančiais legionieriais, kuriuos atveždavo ponas Kairys. Na, ta legionierių tradicija, kaip matome, išlikusi iki šiol. Vaišvila atlete Loveroje yra žaidęs, tiesa, nemažą karjeros atkarpą praleidęs ir užsienio klubuose. Eitavičius prašo erdvės, Wanamakeris nori centruoti, o čia toks nesusipratimas. Sakyčiau, reikėjo Wanamakeriui duoti centruoti. Geriausias bene buvo sprendimas. Tritaškiai, aišku, yra ginklas prieš aikštės gynybą, bet šis tikslo nepasiekia, pražanga. Ketvirtoji komandinė Šilutė, taigi baudos dar nebus metamos. Dosovskis ir grįžtasi tolimo metimui. Aš taip, ką ir sakiau, tas ginklas prieš aikštės gynybą šiuo atveju visiškai 100% pasiteisino. 33-38 Tomasas pražanga atakuojant krepšį ir Ulisas Tomasas trečiasis stoja mesti baudų. Žvilgteliu, kaip sekasi kiti. Ketvirtfinaliai, na, labai atkaklios kovos. Visose trejose, kurių šiuo metu nematote, Sūduva 5 pirmauja prieš Žalgirį, Rasai 5 prieš Perlą, Telšiai 3 prieš Vytį. Džiugas Slavinskas. Statomas yra prie baudų metimų linijos. Bent jau situaciją stabilizuoti pavyko
Ryčio Vaišvilos komandai. Pranašumas toliau nebeauga. Kėlinį vis dar pralaimė 8-20. Makeris, gražus reidas. Žiūri į teisėją, norėjo plius pražangos. Apsėjęs su dviem taškais. Plius 8 Šilutės naudai. Stašys, buvo kepštelėjimas, pražanga neužfiksuota. Stašys, neblogai juda kamuolys. Stašys laisvas, reikia pataikyti. Trijų taškų nėra. Mano Makeris. Turi gauti kamuolį, ne, Raupys renkasi kitą variantą. Dešinę atakuoja Tomasas, persistengia čia Šilutės vienas iš legionierių. Šonė linija minama. Apmaudi klaida. Aštuntoji, kurią padarė Klaipėdos Nafta Uni. Aquaservice komanda Šilutė suklydo 6 kartus. Kukelis geroje pozicijoje priima kamuolį. Na, sakyčiau, buvo lietimas rankos, bet arbitro Šilpukas tylė, čia graži greita ataka. Tėvelį, reikia pataikyti, seneliuk, reikia pataikyti. Linkėjimai Bagdanavičiui, Tomasas laisvas. Kamuolys liečia krepšio konstrukciją. Greitas, dinamiškas krepšinis, nėra kada nuobodžiauti šiose rungtynėse. Tai nėra kažkokios klampios rungtynės, abi dvi ekipos stengiasi palaikyti gana greitą tempą, ypač Šilutė. Na, tai savotiška šios komandos vizitinė kortelė. Kamuoliai krepšyje. Kamuoliai krepšyje po Slavinsko metimo. Mano Makeris sulaukia Raupio užtvaros. Raupys susikeista ginamaisiais, reikia centruoti Simui Raupiui. Pagalba tarsi yra, oi kokia proga, na čia per ilgai taikėsi. Dažniausiai būna, kad nepataiko po tokių ilgų abejonių. Krepšininkai, net geriausi snaiperiai, Žauneriūnas demonstruoja priešingai 2-15 ir 9 taškai skiriantys komandas. Stašys numeta į kraštą, nepavyksta atsakyti tritaškių Aurelijus Pukelis. Siemė kamuolį Žauneriūnas. Kunsaitis rodo ketvirtą derinį. Pick and roll variacija greičiausiai tai bus, taip ir yra, su metimu iš toli, netaikliai. Abi pusę pražangą čia užfiksavo abiejų komandų naudingiausiams krepšininkams. Vienas iš arbitrų, baudos nebus metamos, Pukelis sodinamas ant suolo, turiu pasitikrinti. Taip, trečioji asmeninė pražanga. Šiokios tokios problemėlės Šilutei. Bet iki didžiosios pertraukos lieka nebedaug. Jau prasidėjusi prieš paskutinę minutę. Stašys perdavimas Kodosovskijui ir kamuolys krepšyje. Raupys, žingsniai. Taip, žingsniai. Simui Raupiui.
Prasideda paskutinioji pirmosios rungtynių dalies minutė. Stašys labai veržlus krepšininkas, pritrūko sėkmės šioje situacijoje Stašiui. Žauneriūnas pats iki galo pražanga. Atskuba iš karto du žmonės pakelti Žauneriūno. Graži tokia komandinė dvasia. Geras akivaizdžiai mikroklimatas yra Šilutės komandoje. Tokie epizodai tai tik tai pailiustruoja. Abaudų metimai. Abaudų metimai svarbus faktorius šiuose rungtynėse. Jeigu Klaipėda duos interneto, toj pasakysiu, kaip čia viskas klostosi. Šeimininkai pataikė 9 iš 14, svečiai 16 iš 19. Agresyvų Šilutės ekipo žaidimą demonstruoja ta statistika. Žauneriūnas sumetė abi. Na ir formaliai po vieną ataką lieka abiems komandoms. Gera gynyba. Šilutė bandys kamulį laikyti beveik iki pat galo. Arvidas Eitutavičius. Susikeista ginamaisiais, reikės arba aštinti žaidimą arba atakuoti. Eitutavičius, perimtas kamulys, Raupys iš krašto. Nėra taškų ir čia sirena. Čia sirena šiuose rungtynėse, taigi labai įdomus, gražus krepšinis NKL viename iš ketvirtfinalių, pirmosiose ketvirtfinalių rungtynėse. Šilutė 47, Nafta Uni 38, dabar didžioji pertrauka. Pasinerk į nuotykius. Išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17,90 € per mėnesį. Sutartis sudaroma 2 metams. 1 euras. Užsisakyk mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Tiesioginė transliacija pristato Kazino Admiral Vilniuje ir Kaune. Thank you.
Pasinerk į nuotykius. Išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17,90 € per mėnesį. Sutartis sudaroma 2 metams. 101 euras. Užsisakyk mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Tiesioginė transliacija pristato Kazino Admiral Vilniuje ir Kaune. Delfi TV toliau transliuoja iš Klaipėdos, iš sporto ir rekreacijos rūmų. Čia šį vakarą prasideda viena iš NKL, Mezon NKL krepšinio lygos ketvirtfinalio serijų. Aiškiais kovos favoritais bent bukmekeriai laikė Klaipėdos Naftos Uni. Aqua Service komanda, bet Šilutė ypač antrajame kelinuke demonstravo net ne nagučius, o labai ilgus nagus. Laimėjo antrąjį ketvirtį įspūdingai 27-13 ir turi bendrą 9 taškų persvarą. Pagrindiniai smuiko grėžėjai, ar kelių smuikų grėžėjai, nežinau kaip čia.
galima pasakyti, yra Šilutės ekipos aukštaūgiai, tai yra Simas Raupys ir Aurelijus Pukelis. Jie rungtyniauja tikrai labai įspūdingai, labai užtikrintai. Pukelis pelnė jau 14 taškų, Raupys pridėjo 13 ir 5 atkovotus kamuolius. 8 taškus yra surinkęs Mindaugas. Atsiprašau, Modestas Žauneriūnas. Šeimininkų gretose Viktoras Kodosovskis yra su 8.7 pridėjo Džiugas Lavinskas. Netaiklus metimas, kova dėl kamuolio, jis turi likti Klaipėdai, taip ir yra. Trys taškai ir tendencijos nesikeičia ir trečiojo kelinuko pradžioje plus 14 Šilutė, minutės pertraukėlė. Pasinerk į nuotykius, išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu nuo 17,90 € per mėnesį. Sutartis sudaroma 2 metams, 1 euras. Užsisakyk mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Tiesioginė transliacija pristato Kazino Admiral Vilniuje ir Kaune. Tęsis rungtynės Uostamiestyje 38-52, pradžia vėl nedžiugina, antros pusės pradžia vėl negali džiuginti Ryčio Vaišvilos, 96-ųjų olimpinio prizininko. Ir šis buvęs Klaipėdos Neptūno strategas prašo per pertraukėlę. Šilutė ir toliau ginasi aikštę, šeimininkai ir toliau nepataiko tolimų metimų ir gali viskas būti labai liūdna. Kam pražanga? Atrodo Kodosovskiai pačiam. Per daug jėgos panaudojo prieš oponentą naudingiausias sezono Naftos Uni komandos krepšininkas. Reikia pavalyti grindis. Vidutinio nuotolio, netaiklus metimas, kurtinės kovoje dėl kamulio. Jas laimė klaipėdiečiai. Kova dėl kamulių yra bene vienintelė prošvaistė šiose rungtynėse. Ryčio Vaišvilos komandai, nes tą kovą jie laimė 25-18, visi kiti rodikliai yra gerokai parankesni svečių komandai, kuri na, tritaškius gal galėtų atmesti šiek tiek geriau. 5 iš 14, bet baudo 17 iš 20, 2 taškai 10 iš 17. Kodosovskis laisvas. Kodokovskis, atsiprašau, laisvas. Taškai krepšyje. Panameikeris atmeta atgal, be Pukelio žaidžia. Šilutė netaiklus su Liso Tomaso. Tolimas metimas, 7:30. Greitina žaidimą Klaipėdos ekipa. Ir vėl gera kova dėl atšokusių kamuolių, Benas Bagdanavičius. Savo kovą paverčia 2 taškais. Bagdanavičius iš kampo, 3 taškai, na Benas. Benai plaukė minidą gal. Jeigu taip toliau, tai gal reiks pasiūlyti po rungtynių priejus Benai Bagdanavičiui minutės pertraukėlę.
pasinerk į nuotykius. Išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17,90 € per mėnesį. Sutartis sudaroma 2 metams. 1 euras. Užsisakyk mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Tiesioginė transliacija pristato Kazino Admiral Vilniuje ir Kaune. Trys minutės sužaistos, Benas Bogdanavičius truktelėjo paskui save Klaipėdos ekipą. Komanda skiria 8 taškai, tie patys, kurie buvo ir po didžiosios pertraukos. Pukelis atsitrenkia kaip į sieną. Žauneriūnas, 3 taškai. Šeštasis Šilutės tritaškis šiose rungtynėse. Ir gražų skaičiai švieslentėje 4-4 ir 5-5. Manameikeris oportunistinis manevras Raupys. Bando kautis dėl kamulio, tai daro nesėkmingai. Skubotas tritaškis. Abeje žvilgsnis į kitas vykstančias NKL ketvirtfinalio rungtynės. Sūduvos Žalgirio rungtynėse panašu, jog lūžis jau yra įvykęs. Sūduva pirmauja 23 taškais. Net nesužaidus 2 kėlinukų. Rasai 12 taškų persvarą turi prasidėjus trečiajam kėlinukui prieš Vilniaus Perlą, o Telšių ir Vyčio rungtynėse lygybė 32-32. Visos rungtynės prasidėjo 18 valandą, taigi visose tretieji kėlinukai. Tomasas prašėsi čia pražangos, provokavo pražangą, labai skausmingas nusileidimas su Lisui. Tomasui. Pražanga buvo nubaustas Ulisas Tomasas. Džeimsas Džoisas nedžiūgauja dėl šio įvykio. Čia toks pokštas labiau išmanantiems moderniąją klasiką. Kamuolys priklauso Naftai Uni. Toliau aikštės gynyba. 3 taškai, Kodosovskis. Pataiko iš toli 48-57. Eitutavičius. Kukelis. Žingsniai turėtų būti. Taip. Abu teisingai. Taip, teisingai. Abu teisėjai vieningai, kas svarbiausia, praktiškai tą pačią akimirką sušvilpė 2 rungtynių arbitrai.
Neriūnui fiksuojama pražanga. Kodosovskis pasidalina kamuoliu, Stašys, dar 3 taškai. 5-1, 5-7. Klaipėda bando tiestis. Nesportinė pražanga skiriama. Akabinosi, tenka pripažinti Brianui Vanamakeriui už rankų. Klaipėdietis. Deividas Anužis. Vanamakeriui laikas pagaliau pataikyti baudas. Šiandien tik 1 iš 5. Yra realizavęs amerikietis. Nelabai gali pats suprasti, kodėl nesiseka baudų metimai. Vanamakeriui šiaip solidus baudų metikas. Kamuolys priklauso Šilutei. Perimtas kamuolys, labai graži Raupio gynyba iššokant prieš oponentą. Vanamakeris su pukeliu, nėra taškų, nėra pražangos, pukelis dar kartą. Pražanga. Stašio atmetimas, geras perdavimas arčiau krepšio, Ramašauskas kartoja. Ir vėl gera kova, Nafta gelbsti šiuose rungtynėse. Komanda skiria 7 taškai, taigi tikrai negalima sakyti apie kažkokius galutinius lūžius šiuose rungtynėse. Trečiasis kelnukas klostosi praktiškai lygiai. 3 taškai. 3 taškai. Džiugas Lavinskas, labai reikalingas metimas. Aikštė šeimininkams ir šios komandos aistruoliams. Briano Vanamakerio brolis, Bradley Vanamakerio brolis Brianas. Pats pažeidžia taisyklės. Blokuotas metimas ir po to pražanga. Ne, pukeliai vis dėlto, atsiprašau. Atsiprašau. Fiksuojama pražanga. Šeimininkai meta baudas. Anužis pataiko pirmąją.
antrąją taip pat. Kvailoka pražanga. Kvailoka pražanga Ignui Ramašauskui. Jelab, kad baudų limitas viršėmas kaip tik šiuo prasižengimu. Šilutė atsako baudų metimais. Tomas Danavičius. Šiandien du taškai duot kovoti kamuoliai. Sumestos užtikrintai. Bandos pustelėti varžovus šilutiškiai. Pražanga. Irgi ne iš pačio geriausio repertuaro. Komandos keičiasi baudų metimais. Čia turi dar vieną galimybę. Kova dėl kamuolių šiandien jos gelbsti. Laimi vos ne dvigubai, 36-20. Kova po krepšiais turiu omenyje. Tavičius su kamuoliu, kibesnė po pertraukos yra šeimininkų gynyba, čia Zdanevičius. Tikim popo situacija. Geras reidas, liesta konstrukcija, taškai turi būti įskaitami. Blogas perdavimas. Blogas perdavimas. Raupys jo neturėjo galimybių sugauti. Dešimtoji šilutiškių klaida. Šį vakarą šeimininkai kamuolį yra praradę 12 sykių. Atkaklus krepšinis po pertraukos. Šuliausko reidas. Pelnyti. Atsiprašau, Deivido Anužio. Reidas ir kamuolys dar perimtas. Galimybė išsiveržti į priekį. Vargšas Ignas Ramašauskas buvo tiesiog pasiūstas į mirtininkų kamerą. Net tokioje situacijoje reikia atiduoti kamuolį aukštaugiui, bandančiam įbėgti į baudos aikštelę. Koks lengvesnis, žemesnis žaidėjas, plastiškesnis, gal dar išsisuktų. Žengtų žingsnį kitai, bet aukštaugiai tai padaryti labai sudėtinga. Minutė 45. Komanda skiria tik taškas. Čia Klaipėdoje pirmosios ketvirtfinalio rungtynės. Mezona NKL lygoje. Anamakeris, dvigubinama gynyba. Tomasas. Iš toli trys baudų metimai. Persistengia gynyboje klaipėdiečiai.
įkrenta. Ir antroji bauda. Trečioji netiksli. Raupys su 15 taškų yra rezultatyviausias. Šilutės gretose 14 pelnės Pukelis. Šeimininkų gretose 13 Chodosovskis, Slavinskas 11. Netaiklus tolimas metimas, grumtynės dėl kamuolio. Ginčas. Tomasas po driblingo, Zdanevičius kaunasi dėl kamuolio, Šuliauskas mažiausias žaidėjas aikštėje, dabar bus du lengvi taškai. Vėl perimtas kamuolys, tik ne visam laikui. Eitutavičius iš toli, trys taškai, labai reikalingi Šilutės ekipai. 63-67. Ašikėlinį jau laimėjo. Šeimininkai klausimas, kokia persvara. Ryštingas reidos ir koks sudėtingas, bet taiklus metimas. Vėl Anužis. Šilutė lieka sekundė ir 30. Eitutavičius dar kartą iš toli. Lyg ir galima pagalvoti buvo apie baudas. Tris baudas, bet Švilpukas tyli, dabar dar viena pertraukėlė. Pasinerk į nuotykius. Išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17,90 € per mėnesį. Sutartis sudaroma 2 metams 101 euras. Užsisakyk mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Tiesioginė transliacija pristato Kazino Admiral Vilniuje ir Kaune. Klaipėdoje laukia karštas ketvirtas kėlinukas ir ką minėjau rungtynių pradžioje, visai negalima atmesti galimybės, kad reiks ir papildomų minučių. Nafta Uni 65, Šilutė 67, pirmosios NKL ketvirtfinalio rungtynės. Takas skrepšio link, gražus blokas, antra galimybė, trečia galimybė Klaipėdai, nėra taškų. Ketvirta, bus penkta, penktos nebus. Ana Meikeris su kamuolio.
Pukelis, geras numetimas, reikia pataikyti, vaname į kerioj. Reikia, tai reikia, bet trijų taškų nėra. Ramošauskas, oi, kokia graži verpstė, saldainiuką čia tiesiog atliko. Ignas Ramošauskas, bravo, atsarginiam naftos unį vidurio polėjai. Pukelis, jo revanšas, po Vanamakerio perdavimo. Ne visai kokybiškas buvo perdavimas. Klaipėdiečiai klysta. Eitutavičius. Vidutinio nuotolio, Pukelis bandė kovoti, bet nesėkmingai. ...67-69, rezultatas šiek tiek įstrigęs. Vanamakeris, gera proga. Gera proga ir vėl Šilutės du taškai. Vanamakeris surinkęs 8, atlikęs 7 rezultatyvius perdavimus. Tai klumas šiek tiek paveda šiandien Vanamakerį, bet šiaip jau gėdos Vanamakerių familijai nedaro šį vakarą. Ramošauskas prašo perdavimo, gražus puskablis. Fodosovskis gražinamas, Ramošauskas sėkmingai sužaidė kelinuko pradžią. Pelnė 4 taškus. Klaipėda, Klaipėda, ar Aidi tribūnose, nedidelės tos tribūnos šiame jaukiame, šiuose jaukiuose rūmuose, bet praktiškai visos užpildytos. Ir tai labai smagu matyti. Šalia manęs yra pora laisvų kėdžių, jeigu kas esate Klaipėdoje, dar galite prilėkti per artimiausias kelias minutes. Laikomas Tomasas, laikomas ilgai, kas įdomiausia, nematau čia ko piktintis Egidijui Kubiliui. Erikui Kubiliui, nežinau ko čia piktintis, tikrai laikė oponentą. Faktas kaip blynas. Net 3 žaidėjai ant parketo. Švilpukas nuaidėjo. Kamuoliu lik Šilutė. Nėra taškų, nespėjo. Išraiškingai demonstruoja tai vienas iš arbitrų, nespėjo užbaigti šios kombinacijos Roberto Kuncaičio auklėtiniai.
Oi, kokia spraga gynyboje. Stašys pritraukė du žmonės ir iš karto gera proga Kodosovskijui. Lygu. 71-71. Visos įdomybės prieš akis ir prieš ausis. Mano meikeris. Lengvas kelias, krepšio link. Kodosovskis gali pataikyti, nes šį kartą vėl bando kovoti klaipėdiečiai, šį kartą be rezultato. Nepataiko Raupys iš pokrepšio. O koks čia galėjo įkristi Fuksas? Visiškas Fuksas galėjo įkristi, bet kamuolys išsisuko iš lanko. Kibi šilutiškių gynyba. Kodosovskis bando spręsti reikalus pats. Kartojimas buvo. Pražanga. Pražanga. Minutės pertraukėlė. Pasinerk į nuotykius. Išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17,90 € per mėnesį. Sutartis sudaroma 2 metams. 1 euras. Užsisakyk mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Tiesioginė transliacija pristato Kazino Admiral Vilniuje ir Kaune. Nafta Uni 71, Šilutė 73, ketvirtas kelinukas 5.22. Iki jo pabaigos, iki kelinuko, bet toli gražu ne iki rungtynių pabaigos. Niekada negali žinoti. Šilutiškiai trečio kelinuko pradžioje buvo pabėgę net ir 13 taškų, jeigu neapgauna atmintis. 12 tikrai buvo, 12 berods irgi buvo, bet nuo to laiko viskas gerokai pasikeitė. Mano meikeris labai veržlus ir kamuolys krepšyje. Visi 5 bėje Šilutės starto penketo nariai yra surinkę jau 2 ženklį taškų skaičių. Rezultatyviausias Pukelis su 16. Šeimininkų gretose 15 Kodosovskis yra įmetęs. Stašys bando veržtis, taisingai elgiasi prieš aukštesnį, lėtesnį oponentą ir bravo Mindaugui Stašiui. Jau 2 dublis. Ką tik pastebėjau, Stašys yra pelnęs 12 taškų, atlikęs 10 rezultatyvių perdavimų. Fantastika. Pukelis, galima buvo akimirką ir atakuoti, blogas reidas, Stašys perima kamulį. Aštino žaidimą, nėra taškų, bus papildoma proga. Reikia mesti, reikia pataikyti. Labai netaiklus bandymas. 4 minutės lygiai. Ketvirtajame ketvirtyje. Mano meikeris sprendžia reikalus pats.
prašė kontakto, sulaukė kontakto, bet nesulaukė arbitro švilpuko. Stašys įmas iniciatyvos, nėra trijų taškų, Vanamakeris su kamuliu. Ramina komanda. Vėl ketvirtą derinį rodo Robertas Kuncaitis, Šilutės ekipos treneris, antrą kadenciją vadovaujant Šilutės ekipai, būtent Šilutėje pradėjo savo trenerio karjerą, nu, prieš gerus metus sugrįžo iš Čekijos, kur buvo Kemzūras, asistentas Nimburgo ekipoje, dabar minutės per traukėlę. Pasinerk į nuotykius, išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu nuo 17,90 € per mėnesį. Sutartis sudaroma dviems metams 1 euras. Užsisakyk mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Tiesioginė transliacija pristato Kazino Admiral Vilniuje ir Kaune. Žanga. Penkta pražanga. Žaunerūnas baigė savo pasirodymą šį vakarą. 13 taškų. Ne vieno atkovoto kamulio, ne vieno rezultatyvaus perdavimo. Kodosovskis atkovojo kamulį, keista, kad nėra pražangos ir ten nėra, nors kontakčiukų, sakyčiau, būta, abiem atvejais yra nepatenkintų žmonių tribūnose, kai kurie rodo ir nelabai gražius, bet labai išraiškingus gestus, pridėdami ir vieną kitą nevalstybinės kalbos žodelį. Būčiau teisėjęs, aš pražangą būčiau išvelgęs prieš Kodosovskį. Yra kaip yra, ne aš su raudonais marškinėliais, aš tik komentatorius. Leiskite turėti man savo nuomonę, teisėjai turi kitokią. Turėjo bent jau kitokią toje situacijoje. Raupys, du žmonės prie jo. Centro taisyklė, na nežinau, yra klaustukų, perdavimas rizikingas. Vanamakeris kaip kabo ore, oho. Labai gražus epizodas, 74-79. Šilutė pastarosiomis minutėmis šiek tiek solidesnė. Kodosovskis, na, tipinis derinukas su Stašiu. Stašys tiesiog štampuoja rezultatyvius perdavimus. Nemaža dalis iš jų atiduoti būtent Viktorui Kodosovskiui. 11-asis tai buvo Stašio rezultatyvus perdavimas. 2 minutės 15. Vanamakeris imsis iniciatyvos. Akivaizdu, kamuolys krepšyje. Aišku, net daro Šapakoje žaidžia kaip brolis, bet Šilutėje šiandien spindi Brainas Vanamakeris. Reikia mesti, reikia pataikyti. Labai netaiklus metimas. Kova dėl kamuolių. Vėl ir vėl gelbsti Klaipėdos Nafta Uni Aqua Service. Bet reikia taiklių metimų. Čia ir vėl jo nėra. Bendromis pastangomis Šilutė. Ramybės prašo Robertas Kuncaitis. Ilgos šį kartą atakos.
Tomasui atiduodamas kamuolys. Minutė 30 lygiai. Plius 5 Šilutės naudai. Girdėjau, kad kai kuriuose lažybų bendrovėse Šilutės koeficientas buvo net virš 7 vienu metu. Vanamakeris. Nėra 3 taškų. Kamuolys atitenka šeimininkams. Verkiant reikia tik tikslaus epizodo puolant. Koridorius, laisviausias koridorius po krepšių. Ir kamuolys siunčiamas į lanką. Į lanko vidų. Prasideda paskutinė ketvirtojo kelinuko minutė. Labai atkaklus NKL ketvirtfinalio pirmasis mūšis. Eitutavičius, laisvas. Oi, kaip netaikliai. Pukelis, perdavimas Raupiui. Blokas, koks žaidimas gynyboje. Raupys dar kartą, labai neramus Simas Raupys, po pertraukos jis daug mažiau pastebimas nei iki jos. Stašys iki galo. Du taškai. Minutės pertraukėlė. Pasinerk į nuotykius. Išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17 eurų 90 centų per mėnesį. Sutartį sudaroma 2 metams 1 euras. Užsisakyk mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Tiesioginė transliacija pristato Kazino Admiral Vilniuje ir Kaune. Lemiamos sekundės. Daina prieš šią minutės pertraukėlę. Destination Unknown, iš tikrųjų rungtynių destinacija yra visiškai nežinoma. Gali būti 3 variantai. Visada yra 3 variantai. Net blogiausia atveju. Laimi šeimininkai, laimi svečiai arba lygiosios ir pratesimas. Šilutė 81, nafta Uni 80. Vanamakeris, sunkus, perdavimas Raupys, pražanga, 2 taškai turi būti, taip ir yra. Simas Raupys, jeigu dar pridės ir baudos metimą, suteiks unikalų šansą Šilutei iškovoti pergalę šiose rungtynėse. Ir ką sakiau, ir ką mes žinome, kad reguliarus sezonas yra reguliarus sezonas, atkrintamosios yra atkrintamosios. Reguliariame nafta laimėjo visas 4 dvikovas, iš kurių 3 labai užtikrintai. Prieš Šilutę, bet Šilutė įsibėgėjusi, 5 pergalės iš eilės. Bauda netaikli. Pražanga tam pačiam Raupiui. Šilutė tik antroji komandinė, taigi čia dar gali panaudoti ir pražangų taktiką. 23 ir 60. Optimalu naftai būtų tritaškis. Šiandien tritaškiai nelabai krenta. 6 iš 18. Šilutė 7 iš 24 pataikė. Stašys. Nebus tritaškio. Kodosovskis per rankas. Trumpas metimas. Trumpas metimas Šilutė arti staigmenos. Nesakysiu, kad sensacijos turint omenyje prieš rungtynines, bent jau mano galvoje susidariusias insinuacijas, negalėjau patikėti, kai per pertrauką išgirdau apie 7 lygio koeficientą ir apie 1,2 koeficientą už naftos pergalę. Sunkiai galėjau suprasti, kaip tai įmanoma. Bet yra kaip yra, Šilutė labai arti pergalės. Ir poryt žais namuose antrasias rungtynes. 14 ir 90.
Eitutavičius. Nėra pražangos, dabar penktoji komandinė. Arvidas Eitutavičius šiandien baudų dar nemetė. Klaipėdėtis, krepšininkas, patyręs jau krepšininkas, 34 metai. Pirmoji netaikli. Vilties spindulėlis lieka. Na, dabar tas spindulėlis yra ne visai gesinamas, bet prigesinamas. Šviesa tunelio gale į labai toli minutės per traukėlę. Pasinerk į nuotykius. Išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17 eurų 90 centų per mėnesį. Sutartis sudaroma 2 metams 1 euras. Užsisakyk mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Tiesioginė transliacija pristato Kazino Admiral Vilniuje ir Kaune. Tik 12 sekundžių su 1/10 ir komanda skiria 4 taškai ir reikia gero efektyvaus derinio. Pageidautina išvesti jau pirmų perdavimų į kovinę poziciją komandos draugą. Daug judėjimo, mažai rezultatų. Kodosovskis numestas Stašiui reikia pataikyti. 3 taškai! O, Vanamakeris bauduojama, šiandien baudas meta neužtikrintai. Vilčių dar yra. Vilčių Klaipėdai dar yra. Stašys žaidžia pasakiškas rungtynės. 17 taškų, 3 kamuoliai, 11 rezultatyvių perdavimų. Dublis. Vanamakeris šiandien neužtikrintai meta baudas. Aišku, jis puikus. Puikiai žaidžia ketvirtąjį kelinuką, bet baudos 2 iš 6 šiandien. Dabar 3 iš 7. Ir 4 iš 8. Minučių pertraukėlių nebėra. A galima ir laukti ir tyčinės pražangos. Taip. Tyčinės, na, turiu omenyje ne sportinės, bet specialios pražangos, kad nebūtų metamas tritaškis. Tik trečioji komandinė Šilutei. 3 ir 4 dešimtosios. Net stendai nuvirto. Vėl reikia gero išvedimo. Galbūt panašaus derinio kaip prieš tai. Reikia mesti. Laisvas išmeta tolimą metimą krepšininkas. Oi. Džiugas Lavinskas turėjo unikalią galimybę padovanoti mums dar 5 minutės beprotiško krepšinio, taip neatsitinka ir šis ketvirtfinalis, NKL ketvirtfinalis prasideda staigmena Šilutė. Pirmą kartą nuo 2015 metų laimi rungtynės prieš Klaipėdos Naftą Uni. Kiti rezultatai Rasai. Sūduva jau nugalėjo Žalgirį 31 taško skirtumu. Telšiai pralaimėjo Vyčiui 9 taškais, Rasai įveikė Perlą 10 taškų. Ačiū žiūrėjusiam šią mūsų tiesioginę transliaciją per Delfi TV. Likite su mumis. Šį vakarą su jumis iš Klaipėdos leido komentatorius Gediminas Reklaitis. Labai tikiuosi, kad susigirdėsime artimiausiu metu. Viso geriausio, saugokite ir mylėkite vieni kitus.
Apsinerk į nuotykius. Išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17,90 € per mėnesį. Sutartis sudaroma 2 metams. 1 euras. Užsisakyk mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Tiesioginė transliacija pristato Kazino Admiral Vilniuje ir Kaune.